esame senosios klebonijos gyvenamojoje patalpoje. Papasakokit apie šitas nuostabias kraitinės skrynės, kuo jos yra svarbios mūsų krašto istorijai. Mes muziejaus rinkiniuose turime labai daug koperų, kraitinių skrynių. Jos pačioje pradžioje atliko labai svarbią funkciją, nes mums buvo susidėjimo vieta. Ne tik tai kaip tautodailės darbas, bet tas toks labai praktinis. Aš labai žavėjausi koperais, koperų raštais. Mes raštuotų kraitinių skrynių ar koperų turime nedaug. Ir turime vieną, kuri buvo surasta špitolėje. Tai ne šita, bet pagal tą, mes ją ir toliau turime, bet jos raštai labai apnykė jau. Ir pereitų metų žiemą čia dirbo keli žmonės, tai mūsų toks medžio meistras Vaclovas Krakauskas padarė šitą skrynę ir jis yra padaręs ir daugiau tų skrynių, o pagal tą senąją skrynę dvi, nu kaip čia galiu pasakyti, mūsų krašto tautodailininkės Rita ir Onutė nudažė tais raštais, kokie buvo ir toje skrynioje, stengiamės, kad ir tas spalvas tokias atgaut. O šiaip tai ne tik tai man, bet kraitinės skrynios ir kuperai, kuperėliai patinka ir kitiems. Tai vėl čia Vaclovo padaryti kuperėliai. Čia jau tokie mažesni, gal labiau primena tokios vyriškos koperelius, nors vyriški buvo dar mažesni. Na ir mes, čia aš pati dažau, kadangi lietuviški koperai tai su gyvybės medžiais, tų koperų raštų mūsų krašto, nu, aš turiu kažkiek užfiksavus, nes dabar jeigu graunant seną namą buvo koperas užkeltas į naujo namo palėpę, tai dabar iš ten išimti yra labai sudėtinga. Ar reikėtų, nežinau, išimti langai, dar kažkas, kad nukelt. Tai vat irgi žinau kelias vietas ir esu padarus nuotrauką bent jau tų koperų raštų ir pagal tuos raštus, pagal ten kitus raštus, lyg ir perkurta, tuos koperus dažome. Galvoju, kad čia ateityje galėtų būti viena iš edukacijų, kad būtų galima mažas dėžutės, koperelius duoti tais vietiniais raštais nusidažyti, bet tai čia ateitis dar. Dar noriu pridurti, kad kraitinių skrynių, koperų labai irgi didelė įvairovė, net ir muziejuje mes turime labai retą eksponatą pagal Lietuvos mokslininkus, tai būtent kraitinė, didelė kraitinė skrynė raižyta. Tai jų tokio pobūdžio skrynių nėra daug, jį yra atkeliavusi iš Žvikelių kaimo. Gana populiaru buvo jau vėlesniam laikotarpį, jau 20 amžiaus pradžia, net po antro pasaulinio karo, kada dar nesinešė jaunamartė spintos, bet dar koperį, kaip ir mano mama 51 metais, tai buvo toks specialus dažymas, dekoravimas pagaliuku, kada ant šlapio dažo greita buvo dažniausiai, nu galėjo būti šukos, bet dažniausiai tai pagaliukas, kuriuo buvo išraižomas ornamentas. Tai irgi tokių pavyzdžių turime. Ir dar noriu paminėti, tai vyriškus koperelius, čia irgi turime kelis pavyzdžius, bet vieną tokį gana įdomų turime. Vyriški koperėliai būdavo žymiai mažesni, kada ypatingai eidavo vyras į žentus,
Tai jis irgi savo asmeninius daiktus susidėdavo į kuperelį ir jį atsineždavo. Aišku, prie kuperelio dar būdavo jo ten irgi kažkokia pasauga, bet mano senelis, ateidamas į žentos pas Jankauskos Vaitakėmio iš Žvikelių kaimo, vat atsinešė kuperelį, kur vėliau jo sūnus Jonas laikė dokumentus ir kitus brangius daiktus. Ir kartu su tom, prie to kuperelio dar buvo žemės sklypas, čia kaip jau jo pasauga. Tai vat tie kupereliai, ne tik tai moteriškas palikimas, bet taip pat ir vyriškas. Thank you.